treneri, prieš rungtynės tikėjot pergalę, atrodo, kad tą pergalę tikėjot visų rungtynių metų, tik mačo pabaigoje Vilniečiai pabėgo jau negrįžtamai. Kas buvo to priežastis? Mačo pabaigoje? Kada jie įgijo tą pranašumą, kai jau sunku buvo sugrįžti. Ui, čia pabaiga, tai čia jau, kaip sakant, jau atskira istorija. Mano pat pradžių nepatiko, kaip mes kalbėjom, niekas nesigavo ir mes jau pradžioj atrodė, kad mes galim įkrist tokią dobę, kad bus aišku po 10 minučių. Bet... Tai aš džiaugiuosi, kad dar vyrai ir, kaip sakant, ir susikaupė, ir padirbėjo gerai, ir lygus tas žaidimas buvo. Paskui taip, du taškai lygus rezultatas, keturi taškai, dvi, ne, aš negaliu sakyti nesąmonės, tokie neužtikrinti sprendimai. Mes dabar diskutuojam ir sakom, tai kaip kalbėjom per treniruotę, tai va jis nepadarė, jis nežino, o ką čia dabar pasakyti? Sustiksim į klausimą, ar tu nežinai, ar tu čia reikia, tau davė per daug sudėtingą užduotį. Varžovai metė daug taškų, beveik 100, Arnas Butkevičius daug metė iš toli buvo atsistarę, rizikuot, nu jos čia tik taip atsitraukti, pagalbą nuėti. Taip. Ko pritrūko mačo pabaigoje? Nebuvo tokios nuojautos, kad gali imtis lyderio vaidmens Gaudalukas, ar kad Gridžiūnas, ar kažkas iš mažų žmonių gali patraukti juos į priekį? Negalvojau, kad taip silpnai pasiginsim. Kada žmogus meta tos metimus pataiko, gal nesitikėjo, jis ilgą laiką nežaidė, dabar jau nematė ir aš galiu prisipažinti, kad mes kažkokio tai specialaus žaidimo prieš jį nebuvom paruošę. Tiesiog matom, kad žaidžiam, mes šaukiam, nu, siaurinti reikia, nes jis veršis vienas prieš vieną. Bet kada aš stoviu prieš jį, žinau, kad jisai dešinirankis žmogus ir mes, tai aš turiu uždaryti tą vieną pusę, yra tikimybė, kai jis prasiverš. Ta prasiveržimus tokius yra ne vieną kartą buvę, mūsų dideli lėtesni ir kad kas bus, kai prasiveržia, kas, kokia ta rotacija yra, viskas turėjo tai būti. Bet jisai pamėto į šonus ir metai krepšį. Čia man pačiam toks netikėtumas, bet man nepatinka, kad žmonės nesuranda sprendimą. Stovi priešais į lygį, taip negalima stovėti. Reikia stovėti vienoje pusėje, tegu siaurina, bet tikimybė, kad jis ten žais ir papuls į spastos. Kažkas tai, ne kažkas, o kas turi padėti. Negali tai pamėto į šoną, čia aš žiūriu, čia dėl to mane baudžia matyti. Gaudelokas, aš pasižiūriu, kai žaidžia tie lyderiai, Larkinas, Vaikas Džeimsas, mėto iš šonų, žingsnis pirmyn, atgal atšokiu ir prie bet ką pramet. Tai sakau, šalia atsistočiau, tai jis nu, prasivarytų po krepšiu, bet mestų prieš kažką, tai kažkas ateis pasistatyti, mestų kitas, bet ne Džeimsas. O jie pataiko, tai sakysim, kodėl jį ten reikia gaudyti pirmyn atgal ir jis atšoko, ir tada ar didelis, ar mažas pasiekė. Aš to stebiuosi ir patys gavom dabar tokius metimus. Čia toks, matyt, likimo pirštas, kad negalima stebėtis, kaip vyksta. Bet iš tikrųjų, tai nu, įmanoma uždengti tos dalykus, reikia tiesiog nu, vykdyti, kaip pasakyta. Tegu jis eina po krepšiu, bus du taškai, ne trys. Ir galų galia ateis pagalba. Apie puolimą dabar, jeigu kalbėtume mačo pradžioj, smarkiai dominavo baudos aikštelėje, varžovai žaidė su trim mažais, prisirinko taškų iš baudos aikštelės, bet paskui trečiam, ketvirtam kelnyje tie perdavimai tokie iš priekio buvo. Nu, nebuvo jie per lengvai nuspėjami, nebuvo tai nepamatuota rizika. Jų iš vis tokių neturi būti. Tų balionų tokių permetimų. Neturi būti, čia yra išbėgo ant baudos, arba aš metu, arba duodu per. Vis toliau pratesimas yra. Aš taip pat klausiau, kodėl nėra to žmogus iš priekio. Tai ant baudos pagavau, nepedaviau, paduočiau čia kamuolį. Tai jis iš čia įvestų nuo žemės, ten, sakysim, nuo grindų tą perdavimą, nes tas stovi iš priekio. Kam reikia tokio rizikingą, kur pasieks, nepasieks ten tokiai. Čia nėra ką kalbėti, čia elementarus brokas, kad šitaip nereikia žaisti. Ir šaukiam, kontinium. Mhm. Ką sakėt po rungtynių Augustui Marčiulioniui? Taip, galvojau, kad Šarūnas yra Vilniuje, sakiau, perduok tėvukų linkėjimus. Būtum žaidęs Šiauliuose, būtum greitai atsidūręs NBA, dabar nežinau, kiek bus. Taip, jokai, sako, aš žinau, sako, man tėti sakė, kad jūs kvietėt, aš prieš du metus ar prieš kiek sakiau, kad atvažiuok čia, kada dar turėjom tos iš nacionalinės lygos žaidėjus, čia rinkom. Tai jeigu atvažiuoja, sakau, mums sudarysim sąlygas klestėti, tai su Šarūnu kalbėjau. Tai dabar taip ir pasakiau. Čia jokais, aišku, čia nereikia sakyti. Dar rimtai, vienas bet... klausimas. Paskutinis mačas pralaimėtas vienženkliu, šiandien šiek tiek daugiau galima lygintas rungtynės, nes ir tada jau varžovai turėjo kitą trenerį ir sudėtis buvo panašiai, tiesa, Gaudalo, ko tose rungtynėse nebuvo, ar kažkokias išvadas buvo padarytos po tų rungtynės. Ten buvo per daug toksai didelis užtikrintumas ar atsipalaidavimas, kad galim laimėti, nes iš tikrųjų sudėtis atvažiavo ten be didelių, na, Bensonas, bet man nepatiko, kad tas pats Bensonas, kuris
nebuvo vertinamas ryto ir jo nėra dabar, jis įmetė mums 15 taškų. Tai aš galvoju, kad žaidėjo bloga tokia koncentracija ir savo darbo atlikimas. Tarkim, jis neturi mesti ant, jeigu jis įmeta iš toli, bet jis neturi mesti po krepšių, tai vis tiek reikia dengtis. Tai aš galvoju, kad ten buvo blogas toks nusiteikimas. Kiek žinau, šitose varžybose šitas Endis sakė, kad jam blogai buvo, jisai ten susirgęs ir dar kažkas, nes mes stebėjomės. Jis 5 taškus įmetė ir jis iš vis nežaidė ten gynyboje. Tai čia negalima lyginti. Šiandien tokios rimtesnės varžybos. Ir aš iš tikrųjų buvau, aš jums sakiau, čia tai jokais, va čia tiek bus taškų. Aš tikrai buvau nusteikęs, kad mes gerai sužaisim, bet mes ir savo metimo nepataikėmės, kamuolys mažai vaikščiojo prieš tos spaudimą, ten agresyvę gynybą. Nu, ką padarysim. Nu, paskutinis klausimas. Neseniai klubo direktorium tapo Slanina, buvęs jūsų auklėtinis. Ir girdėjau, jis bando įnešti naujų vėjų. Ir kaip jūs sutarėt, ar stampa vizijos? Kodėl turi mano viziją sutapti su direktoriu? Kodėl turi surasti? Jisai ką jis siūlo, mes viską priimam, mes bendravom visi kartu. Ir Mindaugas būna, ir klubo prezidentas, valdybos pirmininkas, mes susirinkam 2 kartus į savaitę, mes bendraujame, mes aiškinamės kokios problemos ir į ateitį visur žiūrim. Viskas gerai čia. Ką jis nori pakeisti komandą apskritai, jeigu nepaslapti? Ar... Ne, kad būtų mūsų darbas toksai tikslingas, ypač ir renkantis žaidėjus, ir dar, taip sakant, technikos davė mums kompiuterį, televizorių, kad reikia daugiau komunikuoti, ką mes matom, kokias mes turim idėjas, kaip išanalizuoti varžovus. Aš pasakiau savo idėjas, tai va, viskas tas vyksta ir, kaip sakant, daugiau informacijos turim, daugiau dirbam, bet tai čia yra dar visai nesenai. Ir tų žaidėjų pasirinkimas, koks anksčiau buvo, kaip dabar turėtų būti, tai čia yra geras žingsnis į priekį ir taip turėtų būti. Mes sutinkam, kad reikia... Kas turi informaciją, tas valdo pasaulyje. Taip yra. Aš sutinku su to. Tai dabar, jeigu mes gausim daugiau informacijos, ją reikia mokėti apdoroti. O šiaip tai to tikrai trūko. Dabar dar esat paskutiniai, bet tikrai garbingai čia kovėtės ir buvo 3 pergalės iš 5, dabar 3 iš 6 po prastos sezono pradžios, kai atėjo Donatas, kalbėjo turbūt tikslas žodbūt patekti į atkrintamasis, ar ne? Mes patys žinom čia, ne Donatas. Jūs kalbat, kad Donatas atėjo, čia kažkas pasikeitė. Mes žaidėjus susirinkom. Mes atsimenat, kokia buvo dobė, kai iškrito mūsų centras Andersenas. Andersenas iškrito, mes 2 metus žaidžiam be nieko. Paskui atėjo Urbutis ir Orelikas. Ir mes irgi 2 varžybas laimėjom, nes jau kažkokia solidesnė komanda. O prieš tai mes Lytą, Denisą Krestininą, centrus statom, kažkas neįtikėtina ten buvo. Paskui čia to pandemija tokios stabdymas, dabar po naujų metų, kaip čia stojom ir tą Karaliaus Mindaugo tos varžybos, kur žaidėm. Ir atvažiavo Kasparas, nusistovėjo tą komandą, tai dabar reikia tik tai geros tarpusavės supratimo ir viskas gerai, tai dabar čia viskas vyksta, ne dėl to, kad čia atvažiavo Slanina ir kažkokį pakeitė darbą mūsų ar dar kažką. Kita komanda yra ir nusistovėjo, o kad dirbti reikia kitaip, tai mes puikiai suprantam ir tą ir darom. Pradėjom rungtynes minkštai, nevykdėm namų darbų paruoštų, nes žinom, kad tai yra polimo orientuota komanda Šiauliai. Ir praleidom labai daug pigių taškų. Taip pat minkštai pradėjom ir trečiąjį kėlinį. To pasekojo Šiauliai sugrįžo į rungtynės. O rungtynių lemiamam ketvirtyje rungtynės laimėjom realiai. Nesakyčiau, kad gynybo, o polimu atsirado pas mus lyderiai, atsirado kamuolio judėjimas. Mes atradome laisvesnius metimus ir tik to pasekojo laimėjom rungtynės. Konkrečiai, ko nevykdėt gynyboj? Paprasčiausių uždavinių, kur buvom sutarę, Šiauliai nieko nenustebino, tarkim, užtvarų gynybos, be kamulio užtvaros, ypač šiandien buvo minkštai, išsikeitimai buvo labai, labai vėlyvi ir minkšti ir tiesiog per daug pigių taškų. Ar nebuvo rizikos pradžioj, kada pradėjot mačą, 3 maži išėjo žmonės ir Šiauliai metė viską iš pokrepšio, tai nekėlė jums rūpėčio?
Ne, nekėlė, nes mes vėl esam šiek tiek iš rotacijos ir mes priversti esam kartais tokius įdomesnius keitimus daryti, kad palaikyti tą rotaciją. Kartais ne tą, ką norime, mes žaidžiam polime, bet tai yra akivaizdu ir to išvengsime, kai sugrįš visi mūsų žaidėjai. Kicingas kada galėtų grįžti? Po FIBA langų. Per FIBA langus jau jisai sportuos su mumis. Dabar norėjau paklausti, kai išėjo treneris Kairys, kiek, tarkim, maždaug atsisakėt tų derinių, kai buvo, kurie buvo prie kai, kiek derinių naujų įvedėt ir kaip keičiat gynybą, jeigu galima konkrečiai? Derinių labai mažai pakeitėm, stengsimės jų galbūt daugiau pakeisti per FIBA langus, kai turėsim tam laiko. Gynybos šiek tiek taisyklių daugiau pakeitėm. Ypač pick and roll, kas liečia pick and roll gynybą, labiausiai keitėm, jeigu pastebėjot. Bet šiandien vėl Beržinis, kadangi metantis yra, mes vėl ėjom su stepautais, mes vėl turėjom išeidinėti iš baudos aikšteliai, kas jiems atrišo šiek tiek tritaškus, bet šiaip mes norim kontroliuoti dabar tritaškus labiau. Ir mes, nes mes tokį padarėm analizę ankstesnio sezono tarpsnio ir mes labai duodavom komandom daug išsimest tritaškių. Mhm. Jie daug įmesdavo ir mes norėjom tą sumažinti visų pirma. Mhm. O dabar, kaip pats stoji prie vairo, skinat vien tik pergalės. Trumpai, kokia to priežastis dar papildomai? Priežastis žaidėjai geri. Treneris gal irgi neblogas. Ir trenerių štabas labai geras. Nu ką, ačiū. Prašom.